Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Tylą galima girdėti ypač tada, kai kūčių vakaro tyloje prabyla angelai. Gelsvasis, stebuklinga kalėdų žvaigždute, laimė ir džiaugsmu, uždega tolimiausias širdies kerteles. Žydrasis atsiunčia gražiausius linkėjimus, o baltasis, uždegdama žvakeles, sudegina tai, kas buvo bloga. Klausyk, dieviška tyla ateina, tarytum angelai dainuotų dainą. Be pykčio, be skriaudos, su tylumą susėskim ir taip kas kart, kasdien ir visados. Greitai piemenys nubėgim ir be kėlių paskubėgim, Dievas gimė jums. Jau greitai savo sielą įsileisime pačią gražiausią metų šventę – Kalėdas. Palikę už pečių stovėti laiką, mintyse sugrįšime į jį ir pamatysime, kiek ten daug mūsų pėdų – gerumo, tikėjimo, netekties, laukimo, nuoskaudos. Toj pačioj vilkyje. Todėl šiandien susirinkome pabūt kartu ir palaiminsiu stalą, vaišes, kurias jūs atsinešėte, susirinkit, kas papuošė tą salę, giesmės ir sceną. Ir taip pat šiandien reikia prisiminti visus mus čia esančius, paskui prisiminkime tuos, kurie netvyko, va, dėl kokių tai priežasčių. Nu, vieni mes sakysime, reiškia, ai, tai tingėjo, tai ką čia bus, tai aš miego noriu, tai panašiai teisinsis. Tai jeigu mes taip galvosime, tai ir kalbėsime, kad va, jis negerai darė, kai jis netėjo, aš atėjau, jis netėjo. Tada tam ta žmogus, ką daro, jo liežuvėje sėdi velnis. Šiandien prisimenam tuos, kurie negalėjo ateiti. Toliau prisiminkime tuos, kurie serga, reikalinga slaugyti.
ištikti lygų, va, serga ir Pavlovskis bronius, mums pažįstėmės jo žmoną, taip pat kiti artimieji, senesni, amžių senatvės yra negali ateiti. Prisiminkime tokios, vat, biškį, nu, nuskriausių žmonės, gal nelaimės ištiktus, avarijose, sergančius, iki panašių, visus. Nu ir prisiminkime tuos, kurių nebėjo, kurie iškeliavo, jie užbaigė gyvenimą, juos pašaukė, taigi išėjo. Tuos prisiminkime visus. Visagalį amžinasi Dieve, palaimink šią kūčių vakarienės vaišių stalą. Palaimink ir pašventink tuos, kas ruošė, kad mes būtumėm turtingi, ne vien kūno ir sveiki, bet būtum turtingi ir sveiki savo dvasė. Atneša visiems taiką, ramybę ir šviesą, nes šviesa nutvieskė ir visi bėgo pažiūrėti, bet čia atsitiko. Visus palaimink ir visą vaišių stalą pašventink. Amen. Vardan Dievo Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Lietuviško mūsų žemelė, atėjo kalėdų naktis, nematomi sniego varpeliai, kiekvieną jo žingsnį skaitys, nematomi sniego protiškam skubėjimui kartais net nesusivokiam. Yra kažkokia prasmė, kur esame, ar ką matome, ar tiesiog sukamės tam užburtam rate ir jau kaip ir niekas nebesvarbu. O šis laikas, kūčios, kalėdos, mus bent trumpam sustabdo. Sustabdo apgalvoti praėjusius metus, ką nudirbom, ką galvojam daryti, kokias idėjas turėsim ar sieksim tikslų, ką turėjom ir ko netekom. Ir tiesiog pamąstome, kas šalia mūsų. Visiems jums ir jūsų šeimoms linkiu darnos, sveikatos, meilės ir laiko. Laiko sau ir šalia esantiems žmonėms. Jūs iš tiesų visada atsišaukite į mūsų kvietimą ir ateinat. Vienais metais daugiau, kitais metais mažiau, bet vis tiek ateinat. Pasaulyje tik dvi tautos švenčia kūčias, tokias, kokios jos turėtų būti tikrosios kūčios. Tai mes, lietuviai, ir dalis Lenkijos. Net ne visa ir Lenkija švenčia kūčias. Taigi kūčios yra išskirtinai šeimo šventė. Todėl jinai ir švenčiama tik Lietuvoje, šeimoje. Ir labai gera, kaip kaimo žmonės, kaip bendruomenės, kai seniūnijos žmonės tampa viena šeima, kai tu ateini, pasižiūri žmogui akis, galbūt iš tiesų kažkada jį apkalbėjai, gal jam pasakėjai blogą žodį, gal užgavai, bet tu ateini su juo, pasižiūri jam į akis, atlauži plotkelę ir tikriausiai mintyse visada atsiprašai ir už tave, ir už kitus. Linkiu jums ramių, gražių, šiltų kūčių savose šeimose. Kad į jūsų namus visada sugrįžtų visi vaikai, kad jūs visada liktumėte ir būtumėte šeimos centras, šeimos galva, kad jūs vaikai niekada nenorėtų palikti mūsų brangaus krašto Lietuvos. Ir linkiu, kad kiti metai būtų išskirtiniai visiems jums, kurie čia šiandien susirinkome. Kad jie būtų gražūs, prasmingi, o jeigu jūs turėsite sveikatos, turėsite energijos, jie bus dar ir turtingi. Taigi gerų, šiltų, malonių švenčių. Jau ainė jau skamba, jau gaudžia, žvaigždė dieva ir keliu, jau kūdikį motiną glaudžia, prie savo krūtinės meiliai. Mūsų vėl labai maža sauja.
Ir aš pagalvojau šiandien, kodėl? Kodėl mes šalam vienas nuo kito? Kodėl mes bijom jungtis? Kodėl mes negalim šito vakaro, šitos baltos plotkelės atlaužti su savo šalia esančių kaimynų ir iš visų kaimynų, čia pat Alovėje gyvenančių žmogumi, nes tu nežinai, ar rytoj išauš tavo diena. Ir aš noriu palinkėti visiems, kas čia esat, kad nebėkim vieni nuo kitų, glauskimės vieni su kitais. Juk mūsų jau kaimas, pažiūrėkit, kaip jisai retas, ant kiek jau pasenęs. Ir, o širdyje, aišku, savaime, kad mes jauni. Bet būkim jauni, išlikim jauni. Ir tegul šita balta mūsų šiandien, atlaužta plotkelė, atneš labai daug gerumo jūsų širdyse, jūsų namuose. Ir kad kitą metą, jeigu Dievas duos, sulauksim, kad tikrai pasipildytų mūsų salė, mūsų stalas, kad būtų daugiau. O jums noriu dar visiems palinkėti sveikatos, sveikatos ir sveikatos. Kantrybės sunkumuose, meilės šeimoje ir tvirtybės. Būkit laimingi visus geruosius 19 metus. Jėzau gimusis, šventas Dievo kūdikis, brangia diena švęsdami, užgimimo viešpaties, linksminkimės ir džiaukimės. Dievui galę duodami giedokime, linksminkimės ir džiaukimės. Dievui galę duodami giedokime, tam grėmis tam kliuokime, sutartį netraukime, brangia diena švęsdami, užgimimo viešpaties, linksminkimės ir džiaukimės. Alovė, labai gerai, labai gerai, kaip tik pas jumis. Sniego yra dabar. O, ir Alovės karalienė štai sėdi priešais mane. Nu, puikiai atrodo, puikiai. Matot, per eglutės įžiebimą palinkėjau, kad būtų daug sniego. Prašau, ir prie sniego. Kaip sakoma, mano balsas tiesiai į viršų eina. Aha. Galiu gero palinkėti, galiu blogo, viskas pildosi. Tai kaip jūs gyvenat, mėly Aloviškiai? Bet kiek čia jūsų daug? O, jėjai! Ne tam suklausykitės! Niekada! O, ir Alovės šviesuodis, kaip visada sėdi. Ir Alovės remontininkas pas geriausias. Mano rodės, vėmtiškai žinoti, kad kas tai muša dešinė pusė, jūs galėsite. Am balandyro? Gerai, tai visi pusos vakarienės. Ir važiuojim? Važiuojim į gražą. Gerai, pakojim. O turit ko nors garaže? Rasim. Pakojim. Nu, vienėje, aš labai pasavėjau, kad Aloviškiai labai geri aktoriai. Nu, superiniai. Nu, vaidina, žinokit, kaip niekas kitas. Super. Pernai vaidinom ką? Rovim ropę. Už
užpernai irgi kažką vaidinom. Aš pagalvojau, kad šiemet irgi reikia surengti tokį kolektyvinį Alovės teatrą. Tai dabar norėčiau paklausti, ar žinot pasaką apie mergaitę raudonkę praeitę? Nu tai kur čia nežinosi? Ir visų pirmiausia, mums reikia įsirengti personažus. Ir toje pasakoje yra toks personažas senelė. Senelė. Kas? Kas galėtų? Jūs? Prarysiu. O jeigu ir prarysiu, sodas pusę metų. Pusę metų. Oi, metus. Kurie pusė? Bet kurie. Kurie geriau patinka. Va šitą, va šitą. Užsirieškit, užsirieškit. Savo atinius prašom nusijimti. Užsidėti pirminius atinius. O, kam gerai matau. Kokie puikiai nuostabi senelė. Labai gerai. Dabar reikėtų mums susirinkti mamytę. Kas galėtų būti raudonkepuraitės mamytė. Mamytė. Aš pasakyčiau, va mamytė, va ten va sėdė. Va šitavo mamytė. Šitą mamytė. Gerai mamytė. Eik mamytė. Labai simpatiška, faina mamytė, galėčiau pasakyti. Prašom, įsimesk į tą skarelę, kaip nori, kurioje vietoje, kurioje labiau patenka, nežinau, ant galvos, gal sakyti. Kur ant galvos, močiutė, tik ne močiutė. Ai, ne močiutė, nu gerai. Tai dabar kaip atrodysi. Nu gerai, va taip pat, nu va, faina, viskas tvarkoja. Bet kažkaip panūkė labai panašiai. Toliau, ko mums reikia dar? Aha, mums reikia išsirinkti tik tai personažą Vilka Pilka. Vilka Pilka galėtų suvaidinti, kas galėtų suvaidinti? Ai, šitas senelį vaidino pernai. Šitas ropis sodintojas. Jo, ne vieną ropę turbūt pasodinti. Bijau pensijos. Labai geras ropis sodintas. Ateikit, būsit Vilkas Pilkas šiais metais. Bet tai, ar geram reikia būti ar bjauriam? Vai, pačiam bjauriausiam. Maukite šitais triušiais. Geras nelabai galiu būti, bet blogas aš visada pasiruošęs. O! Kaip tik ar mačiūta? O, kaip triušiai. Dedamės Vilko Pilko galvą. Į Napoleoną panašus. O čia bus Vilko Pilko pilvas, bet jį naudosim vėliau. Pilvo neturiu. O kas pilvas, pilvo nėra? Vilkas kol kas vaikšto aplink. Kadangi Vilkas kol kas nieko neėdės yra. Tai reikalingas medžiotojas. Medžiotojas bus Alovės remontininkas. Ateik. Medžiotojas. Medžiotojui dedam skrybėlę. Leidimą. Prašom ginklą. O, puikos medžiotojas. Kadangi Vilkas gyvena miške, mums reikia įsirinkti bent vieną medį. Kas galėtų būti medžiotojas? O, ponas, jūs labai tinkamas medžiotojas. Medį prašom suvalgyti, ką valgot. Kad būtumėt ant tos noras. Ir ąžuolas. Bet čia ąžuolas matos. Gerai. Na, ir iki pilnos laimės mums trūksta mergaitės vardu raudonkė poraitė, kurią aš jau esu išėjęs. Panelė raudonkė poraitė. O, valgysim. Oi, Vilkas primaras. Geras kasnės, ar ne? Nu, puiko, viskas. Štai čia gyvena raudonkė praeitė su savo mama. Čia gyvena, o, tai čia yra ir lovo senelės. Kur? Senelės? O, aš tai galėsiu apie senelės. Kur senelės? Nepagal senelę, čia ruošta lovo.
Čia kaip baletas? Medžiotojų baletas, senelė. Tai, vilkas, vilkas gyvena miške. Apie medį. Po medžiu. Čia medis, medis skaidžio šakas, ar tai yra, ne? O vilkas, vilkas gyvena prie medžio čia. Vienoje gražioje šalyje, gražioje trobelėje, prie gražaus miškelio gyveno mergaitė vardu Raudonkepuraitė. O Raudonkepuraitė jį buvo dėl to, kad pastoviai mūvėjo raudoną kepuraitę. Ji dažnai išbėgdavo į savo trobelės, pabėgioti po pievas. Raudonį praeitį, prašom. Tai čia bėgioja jūs kaitose? Pavaikyti trobelių, pagainioti pievų, pienių putelių. Ji buvo labai išdysusi, lengvabūdiška ir maža mergaitė. Atėjus žiemos šventėms, mama pasišaukė savo dukrelę ir sako, na, kadangi artėja žiemos šventės, artėja kalėdos, dukrelė, tavo senelė labai sunkiai serga, ar negalėtum nueiti jos aplankyti? Ta proga aš iškeitau jai bandelių visokių, pyragėlių, prašom dėti pyragėlius, kad turi, įdėti senelį pyragėlių, kleckų, pyragėlių. Oi, Raudonį pratį net atsidžiaugė. Ji labai mylėjo savo senelę ir sužinojusi, kad gaus progą ją aplankyti, labai labai atsidžiaugė. Nieko nelaukus, pasileido siauru miško takeliu aplankyti senelės. Trik, aplinkui apsuko, grįžo atgal šiek tiek. Čia, vaikė drugelius, vaikėsi paukštelius. Dėmesio, miško viduryje, prie storo ir galingo ąžuolo, stojo baisus vilkas. Stop, vilkė, dar neišlygti. Kadangi buvo žiema, vilkas buvo labai, labai alkanas. Jis sėdėjo atsirėmęs į medžio kamieną ir rūkė prastos kokybės cigaretę. Kas turi cigaretę? Beram alkoholio. Kontrabanda. Kontrabanda, tinka. Šito degtukų. Nereikia. Sėdėjo atsirėmęs į medžio kamieną ir rūkė prastos kokybės cigaretę. Išgirdęs Raudonkepuraitės krykštavimą, jis sukluso. Pasižiūrėjo pro medžio kamieną ir priartėjus Raudonkepuraitei iššoko tiesi jai ant kelio. Sako, kur eini Raudonkepuraitė? Raudonkepuraitė sako, einu aplankyti savo senelės ir nunešti jai skanių bandelių. Tuo tarpu vilko galvoje ėmė suprasti piktos mintys. Kam jam ėsti Raudonkepuraitę? Galbūt jis gaus progą suėsti Raudonkepuraitę, senelę ir užsikasti visą tai bandelėmis. Klecku. Na gerai, sako vilkas, bėk toliau, bet daugiau nesipainios man po kojomis. Tar kitko, o kur gyvena tavo senelė, klausa vilkas? Kur gyvena? Ten, sako, kitam miško gale. Gerai, bėk, Raudonkepuraitė. Adė. Raudonkepuraitė nubėgo savo keliais. Keliais. O vilkas trumpiausiu keliu nubėgo link senelės trobelės. Jau, senelė, tau kaput. Prisėdino prie durų. Įspyrė koją duris. Prisėdino prie senelės ir iš karto ją prarijo. Vakiau kepus tavo pilvas.
supratau. Laikyk, taip dirba. Senelė lenda. Lys. Į vilko pilną. Dabar įtėpka mano. Taip. Kadangi, kadangi senelė buvo tikrai nemaža, kėdėje, vilka pradėjo pykinti. Jis pradėjo atrajoti ir atrėjo senelės akinius. Ir skarelę. Nieko nelaukęs, vilkas pasipuošė šią atributiką. Dėtis vilkė akinius. Ne, nu tai aš inku būsiu panašus. Ir skarotė. Visko turėjau, dar šito neturėjau. Visko gyvenime buvo. Ar panova? Viskas gerai. Problemas. Nu, ateik. Atsiguli ant suolelio. Būsimabodo. Prašom tavį. Viduje. Ne, aš jums tai. Viduje su senele. Ir kantriai laukė. Atvykstant raudonkepuraitės, kur buvus, kur nebuvus, pasirodo ir raudonkepuraitės. Stryk, pastryk, stryk, pastryk, stryk, pastryk prie durelių, kadangi vilkas buvo jau užėjęs, durys buvo praviros. Užeina raudonkepuraitė vidun. Neuspaudėm. Ne, neuspaudėm. Prieina prie lovos ir ima glostyti savo tariamos senelės galvą. Ak, tu mano močiutėlė, ak, tu mano sengalvėlė, ak, tu mano lepunėlė, ak, tu mano bobų boba. Vilkas tuo tarp plačiai nusižiovavo. Išvydus raudonkepuraitę, jo veidą iš karto klausė. Senelė, senelė, kodėl tavo tokios didelės akys? Ką atsakė vilkas? Tai ką, anūkėlė, nežinai dabar ką, kur darau. Tuomet raudonkį pradį klausę, senelė, senelė, o kodėl tavo tokios didelės ausys? Norėtų tave geriau girdėčiau geriau. Taip, atsako vilkas, kad tave geriau girdėčiau. Ir tada raudonkį praeitį klausę, senelė, senelė, o kodėl tavo tokie dideli dantys? Kodėl tave suėščiau ir praryja raudonį pradę. Ateik, vaikelis. Žinot, ir aš lembo. Matai, gerai. Vieną ten gerą. Viskas. Prisikimšęs, prisisotinės, kai koks apčiorą atsigulė palsėti. Go. Tai atdara. Kulkite man įkentėsiu. Kur buvęs, kur nebuvęs, pro šalį ėjo medžiotojas. Tikras šiuolaikinis ekologiškas medžiotojas. Pamatęs praviras trobelės duris, jis sunerimo. Ha, ką ne čia reikalas, kodėl tos duris praviras? Užėjo vidun, pamatė vilką ir viską suprato. Medžiotojas vienu smūgiu į veidą išjungė vilką su peiliu, su floku. Gailestingas medžiotojas vis dėlto nepjovė iš karto vilko. Dar kažkai, smūg vilkui. O, išjungė vilką, prapjovė vilko pilvą. Ir iš ten išlindo raudonkė praeitė ir jos senelė palaukė. Medžiotojas prikimšo jam pilną pilvą tuščių butelių. Plastiko. Plastiko tiešku. Plastiko blėma. Oi. Nu, užteksiu vieną. Čia gerai įkiškų. O. Užsiuvo atgal pilvą. Ir paleido bėgti laukais. Dėlgi šie vilkė. O. Pasaka laimingai baigėsi. Raudonkė praeitė išgelbėta, senelė aplankyta, visi sveiki ir gyvi. Aktoriai, prašom, nusilenkiam žiūrovam, o visi plojim, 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 plojim. Na? Eglutės karantai. Rankas.
kas iš... O tai. Atėjo katytė, glūtis yra. Viskas? Kiek tau metų? Oi, kokia didelė. Nu, ir koks eilėraštis bus? Viena senelė sakys, ar toli tu keliavai? Mes tavęs jau pasiilgom, laukiam nekantriai. Ir eglutė žalia dailė, mes jau papuošė visi. Daug išmokom netingėjimų, darbštus ir geri. Oi, plojimai ilgėjimai. Nu, ir ką išgirsim? Kai tamsi naktis ateina, bespengeniai žaisti eina, niekas nemato jų žaidimų ir akingų nutikimų. Bespengeniai proto turi, tai tikrai. Vilkas, o, galiu pasakyti eilėraštį? Gerai, klausau. Tupi žvirblis kamine, aš sakiau nuo pirmos klasės ir kiekvienus metus kartoju. Gerai. Su lapinė kepurė, tu žvirblelį pulsi, visas susikulsi. Va, net ir bus. O, va, paklaja. Mažas paukštelis nutūpė ant laido, elektraka jau daugiau neskraido. Irgi, kaip va kolega sakė, iš pirmos klasės. Ačiū jūsų kolega? Nu, va, prie savo dabar. Aš grįždamas kartą iš girios užšalęs, ramiai žingsniavau su purentu sniegu. Didžiūrį į kalną šliaužia rogelės, prikrauto sausų, žagarų ir šakų. Arkliukas vos tempė greta gyžlėto, ramiai savo žingsniuoja su važiomis vyras. Lapinė kepurė, skrandutė skylėta, didžiuliojo batai, o kas pats kaip įpiras. Nu, kuinė surinko mažytis vežėjas ir sparčiai sukruto su savo kuinus. Užteks. Užteks. Tai palopo kokį išvarką, tai maišą palopo, kad neišbirėtų dovanėlės. Tai va, jums ponė, kalėdų senelio. Lipo senė kopėčiom ir nukrito netyčiom. Viskas. Čia viskas buvo, tai? Viskas. Nu, labai greitų. Mūsų senelis čia atėjo be snieguolės, su barzda. Ką darysi? Brido jis per gilų sniegą, per dienas ir per naktis. Šaltai laškoj senis guli, be snieguolės, be žmonos. Susirasti snieguolę. Turi ir iškelti vestuvės, ir mūsų susipės. O ne! Aš kadangi išmokau pirmokus, tai irgi iš pirmos klasės, buvo šia daug pasakė, iš pirmos klasės. Žiema. Važiavo žiema ledo tiltu ir vežėsi pusmaišį miltų. Ir džiaugėsi, bus kaip išrago, sausainių, saldainių, pyrago. Užkliuvo jos ratai užvėjo ir miltai visi išbyrėjo. Atsikėlė vaikai ryte, rado daug sniego. Suprato senelis? Suprato. Tokį irgi eilėraštį. Iš prieš mokyklinės netgi klasės. Oi, puga. Kur buvai šią naktį? Ką? Aš visuos kiemuos buvau, medžiams kailinius siuvau. O kad būtų jiems nešalta, jie turi po kailinį paltą. Išėjau į dyrą orą, išdažiau kiekvieną tvorą. Ir aš praeiviams plaukus vėliau, skrybeles į viršų kėliau, o kad būtų dar gražiau, dangų su žeme maišiau. Pūgoje, vėjo pusinyje, snaigės tau naujieną atneš, su laime ir meilė, su džiaugsmo viltim. Kalėdos ateina vėliai pas mus, pūgoje, vėjo pusinyje, snaigės tau naujieną atneš, su laime ir meilė, su džiaugsmo viltim. Kalėdos ateina vėliai pas mus. Bravo! Labai smagu pas jūs pabūti, labai smagu su jumis pabendrauti. Iš tikrųjų, bet laikas spaudžia ir man reikia keliauti pas kitus vaikus ir su vaikėjus. Norėčiau palinkėti laimės, džiaugsmo, gerų ateinančių kalėdų, laimingų ateinančių naujųjų metų.
būkit sveiki, būkit laimingi, būkit turtingi ir visada tikėkit savo laimę. Viso gero! Ate! Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.